Sveiki, šią vasariškai karštą dieną, su jumis ir vėl sveikinasi nauja diena ir aš Tadas Ignatavičius. Šiandien laidoje kalbėsime, ar valdžios planų jau galbūt kitą savaitę pagaliau užbaigti ilgai trunkantį karantiną nesujauks Lietuvą pasiekusi specialistams nerimą kelianti nauja koronaviruso atmaina. Aiškinsimės ir tai, kokia viruso atmaina siautė pastaruojusiomis dienomis po Seimo, vyriausybės ir prezidentūros langais. Taip pat mėginsime sužinoti, kodėl praėjus savaitėj po to, kai specialiųjų tyrimų tarnyba iškratė parlamentaro Mindaugo Puidoko kabinetą bei jo kišenes, darbo partija ir jos lyderis Viktoras Uspaskichas į tai praktiškai niekaip nesureagavo. Nebuvo girdyti nei palaikymo, nei politiko, kurio padėjęs Kęstutis Motiečius yra įtariamas siūlęs 50 tūkstančių eurų kyšį konservatoriui Matui Maldeikiui, nei pasmerkimo ar bent atsiribojimo. Apie šią tylą iš darbo partijos stovyklą šiandien kalbėsime su jos vadovu, europarlamentaru Viktoru Uspaskichu. Sveiki. Sveiki. Pone Viktorai, kiek pamenu, anksčiau jūs ir partija greičiau sureaguodavote po darbiečių, jeigu po darbiečių kojomis sprogdavo kokią nors bombą. Dabar tylite. Kodėl? Kaip tai galite paaiškinti? Kodėl aš pasakiau, ir man pakankamai ilgas didelis komentaras buvo pirmana laivą, o tai, ką žurnalistai neprašo komentarų, tai ir aš nedarau. Dabar jūs bandžiau klausyti jūsų pamokslą savaitinį, bet ten kažkaip kalbėjote apie kitus dalykus šiek tiek. Nebuvo apie tai, kaip vertinat Puidoko atžvilgių vykdytus veiksmus specialiųjų tyrimų tarnybos, taip pat ar jis susijęs už tų reikalų ar ne. Tai šiandien plačiau išdėstykit savo poziciją. Kodėl darbo partija paprastai reaguodavosi greičiau į viską, pasmerkusi, tarkim, ar išdėstyčiu savo poziciją kažkokią šį kartą net taip atsargiai, jeigu galima taip sakyti, ir ko gero teisingiausia būtų taip sakyti, elgesi. Nu, dar kartą sveiki, galiu pasakyti, todėl, kad aš neįsiu Lietuvoje ir man sunku greitai reaguoti ir orientuotis, net ne visą laiką ryšys yra. Vienas dalykas, kitas dalykas, aš iš kartų pirmą dieną, kada su manim kažkas to susisiekė, aš pasakiau, kad tai yra smerkintinas dalykas, kad STT arba Teisėsauga elgėsi netinkamai ir ne galų gale visą tą procedūrą turi būti teisiška, teisinga, kad jeigu mes ieškam tiesos, tai jinai turi būti teisingai teisiškai atlikta. Ir aš apie tai kalbėjau. Maža to, aš kalbėjau daugiau ir apie per savo laivą daugiau kalbėjau apie tai, kad aš manau, įtariu, kad Maldeikis prašė kyšio, todėl kad matosi, kad jis už šitą įstatymą, kurį norima sugriežtinti ir padidinti mokesčius azartiniams žaidimams ir nukreipti šitus lėšas sportui, jis praktiškai nepalaikė šitą iniciatyvą. Todėl aš įtariu, kad yra Maldeikio kažkoks to kerštas, kad jis negavo to, ką prašė, ir dėl to tai įvyko. Bet todėl, kad aš nežinau visos tos informacijos, tik galiu spėlioti, o viešoje erdvėje yra tiek, kiek yra, tai daugiau negaliu ir ką komentuoti. O čia kalba eina ne vien pastaruoju metu specialiųjų tyrimų tarnyba patikslino, kad teisminis tyrimas atliekamas dėl įstatymų susijusių ne tik su loterijų ir lošimų mokesčio tarifų padidinimu, kurį teikia ir jūsų partijos frakcijos Seime atstovai, bet taip pat ir su įstatymais susijusiais su lošimo automatų apjungimu į bendrą sistemą. Ir tai yra nenaudinga Samoilui Kacui, kuris čia taip pat įtariamas, jam pareikšti yra įtarimai šioje byloje. Bet, pone Viktorai, kai kurie Seimo darbo frakcijos nariai neoficialiai kalba, kad na, toks atsargumas yra iš darbo partijos pusės dėl to, kad nežinia ar specialiųjų tyrimų tarnyba neteis paprašyti panaikinti ir pono Mindaugo Puidoko tos teisinės neliečiamybės ir įtarimų kelia tai, kad labai greitai jo padėjėjas buvo paleistas, tai galbūt jisai pasakė kažką daugiau. Tai jūsų noriu paklausti, kaip jūs manot, ar tai gali būti čia prie to visos šitos istorijos, na, kažkaip rankas prikišęs ir ponas Puidokas? Negaliu nieko pasakyti, Puidoką pažįstu jo pakankamai.
sinokai, tai galiu pasakyti, kad jo vertybinės pagrindas neturi siekti tokių dalykų, jis vis tik taip už tradicinį šeimą, prieš alkoholio, prieš visų tų žalingų dalykų, todėl nu, aš negaliu įtarti į kažko tai visą kitą, bet mane mokina gyvenimas Lietuvoje taip ir tiek, kad aš, žinot, kada sulauksiu pilnai informacijos visos, tai aš tada pabandysiu kažką tą komentuoti. Tai žodžiu, galvos jau nebeguldytume, taip suprantu, ar ne? Galvos neguldytų ne už ką. Tai, ponai Viktorai, ponai, jūsų kolega Mindaugas Puidokas neneigia, kad pažįsta azartinių lošimų ir lažybų bendrovės TTT savininką Samoilą Kacą, kurį minėjau, kuriam pareikšti yra įtarimai šitoje byloje, ir neslėpia, kad jis su juo susitikinėjo ir netgi verslininkas jam pasakojo ir atskleidė savo verslo problemas. Gal jums yra irgi žinoma, kokios tos problemos persikėjo pona Kacą? Gal pasidalino jisai su jumis, ar ponas Puidokas jums papasakojo kažką? Ne, man nežinoma, todėl, kad aš apie problemas su juo neįsiu kalbėjęs. Aš jį pažįstu gal kokį 10 ar daugiau metų, nes Lietuva nedidelė, visus verslininkus beveik su pažįstu Lietuvoje, bet man neteko su juo kalbėti apie kažkokius to problemas. Apie jo dalyvavimo Seimo rinkimuose, jūs su juo kalbėjot, skelbiama ir žinoma, kad jis tarsi ir planavo dalyvauti Seimo rinkimuose, to berods neslėpė ir ponas Puidokas. Kas atsitiko, kodėl jis atėjo, bandė tarsi tapti jūsų partijos sąrašo kandidatu, bet vis dėlto į Seimą nekandidatavo? Visą dabar neatsiminu ir nenoriu susireikšminti, kas norėjo, kas nenorėjo. Kažkokis to kalbas buvo, mano buvo tokia, taip sakant, idėja, komentaras, kad geriau mums nereikia sąrašo. Tokių žmonių, tai nereiškia, kad pats žmogus blogas ar geras. Šiaip, kada veikla yra tokia abijotinė ir neatitinka praktiškai mano pačio vertybėms, tai aš sakau, nu, man tai nereikia tokių dalykų. Nu ir matyti, kaip kažkaip tai įsisprendėm. Tokiu būdu išgirdus mano nuomonė. Gal jis jau buvo investavęs kažkiek į tą būsimą, galbūt būsimą rinkimų kampaniją ir paskui dėl to siekė kažkokių savo tikslų per politikus, per jūsų partijos atstovus? Negalėjęs nieko finansuoti, investuoti, todėl kad tai neleidžia įstatymai, to labiau, kad, kaip jūs žinot, mes gavom teismą, pagalbą savo dotacijas pakankamais didelis, tai mums užteka pinigų ir liko dar savų. Nebuvo aktualu. Bet jeigu teisingai suprantu, kad jūs pasiaiškinęs, kas tas yra, ponas Kacas, tarsi ir vengėt jo ir nepasiūlėt jam vietos sąraše. Tokių svarstymų buvo, bet kažkas išgąsdino jūs. Ne, mane niekas negąsdino šitame gyvenime jau, bet noriu pasakyti, kad na, veikla. Aš vis tik taip stengiausiu žiūrėti, kuriant programą ir visą kitą, kad atitiktų nu, vertybėmis. Aš pats esu sveiką gyvenimą būdą vedančio žmogus. Negeriam, nerūkau, neusiminėjo azartinis kažkokietas žaidimas ir visą kitą. Nesuprantu. Nelošėt pastaruoju metu nu, nei automatais, nei... O pastaruoju kokį 10-15 tikrai nėra, bet anksčiau kažkaip to užeidavau. Ir dabar galiu užeiti vieną, du kartus per metus, bet tai yra ne mano veikla. Todėl galiu pasakyti, kad nu, man tai neatitinka mano vertybėms. Ir jeigu žmonės ateina iš tokio verslą su savo kažkokį pasiekį, tai būtinai visą laiką būna interesų konfliktas šitoje vietoje. Tai kad išvengti tokių dalykų, aš sakiau, geriau mums to nereikia. Jo, bet į sąrašą priėmėt kitą azartišką lošėją Antaną Guogą, kurio jau nebėra Seime. Ir ar jums, vat, noriu paklausti, ar nėra keista šiek tiek, kad aktyviausiai Mindaugą Puidoką gina Seimo narys Artūras Skardžius, kuris Seime grįžo dėl to, kad Antanas Guoga pasitraukė. Gal Antanas Guoga galėjo čia turėti kažkokį tai interesą ar įsipareigojimą Samoilui Kacui? Kaip jūs tokią versiją galėtumėt pakomentuoti? Nežinau tokios informacijos, Goga mane nėra susipažinęs su tokia informacija, todėl aš negaliu komentuoti tai, ką nežinau. Ir abejoju, tai dažniausiai
šitie veikėjai turi kiekvieną savo kažkokį tai interesą. Tai, nu, nežinau, niekada su Gogu, kaip teko kalbėti, niekada jis neminėjo nei šitą pavardį, nei šitos problemos. Supratau. Maža to, Goga visiškai deklaravo, kad jis atsisako nuo visų to pats administravimo žaidimo ir visą kitą, tai mane ir šitą ramina. Supratau. Dėl to, kad nėra skirtingų vertinimų buvo dėl paties tos sulaikymo procedūros Puidoko, jums netrodo, kad galbūt reikėtų paviešinti tą vaizdo įrašą, kaip buvo smurtaujama atseit prieš poną Puidoką, viskas stotusi į savo vietas būtų aiškiau. Čia vat buvo daug svarstymų, kad galbūt perlenkta buvo lazda, galbūt... Aš ir pasakiau Puidokui, kalbant su jo telefonu, iš užsienį būnant užsienį, sakiau, būtų neblogai, kad paviešinti. Tai sako, advokatas sako, kad kol kas neleidžia tą mūsų teisminį reglamentavimą, nes tai filmavo, advokatas ir advokatas negali viešinti tokių dalykų. Tai aš nežinau. Man tai paaiškina, kad teisinis reglamentavimas neleidžia dabar to daryti. O kaip jums atrodo pačiam, ponas Puidokas sako tiesą, kad taip viskas buvo, ar vis dėlto teisybė galbūt yra apie vidurį kažkur, arba netgi ir priešinga? Nes vėlgi, jūsų frakcijos atstovai ten neskuba jo labai smarkiai ginti ir dėl to toks kyla įtarimas, kad jie irgi elgėsi atsargiai, nežinodami, kaip ten vyko viskas iš tikrųjų. Jo, aš linkis Mindaugui tikėti šitoj vietai. O laikas parodys. Kadangi liko mums minutę pokalbiui, gal dar grįžkime į politiką ir šiomis dienomis, nežinau, kiek jūs susipažinote, šešėlinės vyriausybės premjeras Ramūnas Karbauskis pradėjo purtyti jau savo šešėlinį kabinetą ir jame neliko pono Tomo Tomilino. Kaip jūs vertinat šį sprendimą, šį veiksmą šešėliniai vyriausybei ir kam jūsų nuomonė Ramūnui Karbauskiui dar vienas priešas? Nu, čia, aišku, yra vidinė tos partijos veikla, problema, ar ten, nežinau, situacija ir taip toliau. Aš nelinkis lysti, jeigu Ramūnas Karbauskis kaip pirmininkas galvoja, kad pažeistas jų vertybinis pagrindas, dalyvaujant tamulį šitoje veikloje, tai jis elgisi teisingai. Kur čia, kokia čia problema? Nu, problema yra, nu, kad byra jau šešėlinė vyriausybė, tuo metu visi dabartiniai sveikiančios vyriausybės ministrai yra sveiki gyvi, o štai opozicinė šešėlinė vyriausybė jau po truputį ima byrėti. Tai čia ar tokia sumaištis ne ten, kur turėtų būti? Nu šiek tiek keistoka, aišku, bet nieko čia baisaus, tai šešėlinė vyriausybė gali byrėti, visiškai pasikeisti ir taip toliau. Dėka čia tokių problemų nėra, to labiau tai šešėlinė vyriausybė nėra opozicinė vyriausybė, todėl kad opozicijos lyderis nepriklauso tai vyriausybė, todėl aš šiandien susireikšminau, čia bet kokį partiją gali paskelbti savo kažkokią tą šešėlinę vyriausybę, jį tai paskui filtruoti tos žmonės ir taip toliau. Nu. Viskas tam malu. Beje, opozicijos lyderis, kartu su kitomis opozicinėmis frakcijų vadovais, kitų opozicinių frakcijų vadovais, šią savaitę lankėsi prezidentūrą ir kalbam apie po susitikimo su prezidentu Nausėda, buvo kalbėta apie tai, kad opozicija suartėja su prezidentu ir čia matoma tokia priešprieša su valdančiaisiais. Kaip jūs vertinat tą suartėjimą? Kam jis bus naudingas, kam nenaudingas, kodėl tai vyksta? Nu, aš galvoju daugiau naudingą suartėjimą pačiam prezidentui, aš negalvoju, kad opozicija tai yra naudinga va šitoje vietoje. Bet matant, kaip veikia prezidentas, tai aišku, jo pozicijas silpnokai laikasi. Vienas dalykas, kitas dalykas, man atrodo. Jis veikia visiškai pagal konstituciją. Konstitucija iš tikrųjų daugiau galės ir nesuteikia prezidentui. Tai jis, man atrodo, savo vietai. Jeigu ten kažkada ta perduok lodavo Grybauskaitė, nu jinai lodavo, bet karavanas kaip eidavo, taip ir eidavo. Todėl šitoje vietoje, žinai, jis kultūringesnis, inteligentiškesnis žmogus, jis neloja.
į visus pusės. Tiesiog vykdė savo pareigą ir viskas. Supratom, ačiū Jums už pokalbį. Tai buvo Darbo partijos pirmininkas Viktoras Uspaskichas. Netrukus tęsime laidą po reklamos.